Okay, tai vakar prieš miegą jau parašiau į Karo su Ukraina Discord'e kanalo naujieną. Ir nuėjau miegot, bet jau vakar vakare, ar kada aš ten belinkinau, buvo aišku, kad čia yra didelė naujiena. Ir čia yra actually labai didelė naujiena. Ir tikiuosi, aš perteiksiu, kodėl tai yra didelė naujiena. Aš esu labai labai konkrečiai net kalbėjęs, bet be įrodymų, kaip sakau, nes tyrimai buvo daromi ir kaip yra sąsajos Kremliaus pinigai. Ir kad jie iš tiesų remia, jie daina iki tam tikrų visokių aktyvistų. Esmė yra, kad labai sunku iš tikro pinigus susekti, kad įrodyt, kad Kremlius sumokėjo šitam propagandistui. Todėl mes tiesiog liekam su tokia nuomonė, bet, nu, tokių kaip įrodymų ir neturim. Ir tada mes spėliojam ten, ar koks lėkstutis, ar šiaip debilas, ar gauna pinigų ten, ar kitas, ir, nu, ir kiekvienas, nes klausimas yra, nu, kaip gali atitikti vienas prie vieno, taip, ką jie sako, Kremliaus propagandai. Ir vakar išėjo naujieną, tai Amerikos Teisingumo departamentas iškėlė oficialius kaltinimus, kurie apie tai. Tai pradžioje aš noriu labai trumpai čia porą minučių, pažiūrėsim, kaip atrodė tie oficialūs kaltinimai bent jau balsu. Čia yra Merikas Garlandas, tai Amerikos Attorney General, generalinis prokuroras turbūt, taip išsiverčia. Tiesiog, tai pažiūrėsim jo, aš jungsiu jums automatiškai išverstus titrus, jeigu ką. Before I get to the work of the task force, I also want to announce two major law enforcement actions. Labai ačiū už giftus, aš pagarsinsiu biškai. Jo, prieš pradėdamasis apie kalbėti temą, dar nori apie du, kaip čia, nu, bylas, kaltinimus, indictmentus angliškai pašnekėti, čia vienas iš jų. That the Justice Department is taking that are separate from the important work of this task force, but are part of our broader effort to protect our elections from unlawful interference of any kind. First, this morning we unsealed an indictment in the Southern District of New York of Konstantin Kalashnikov and Elena Afanasyeva, two Russian-based employees of RT, a Russian state-controlled which the Russian government, including at its highest levels, is willing to go to undermine our democratic process. What the fuck? Tiesiog video nusprendė praskipin, supratau. It's taking that are separate from the important work of our elections. First, this morning we unsealed an indictment in the Southern District of New York of Konstantin Kalashnikov and Elena Afanasyeva, two Russian-based employees of RT, a Russian state-controlled media outlet. They are charged with conspiring to commit money laundering and to violate the Foreign Agents Registration Act. Tai iš esmės kaltinimai dviem rusams, ten Kalašnikovui ir Anastazijai, tai yra kažkokie ten, nesvarbu, kurie dirba RT, tai Russia Today, ir apkaltinti pinigų plovimų ir neužsiregistravimų FARA. Ta FARA yra tas užsienio agentų įstatymas Amerikos, ta versija. Man atrodo, čia taip supaprastintai. That law, enacted nearly a century ago, was enacted to ensure that the American people were informed when a foreign power engages in political activities or seeks to influence public discourse. The American people are entitled to know when a foreign power is attempting to exploit our country's free exchange of ideas in order to send around its own propaganda. The company never disclosed to the I'm sorry. And that is what we alleged happened in this case. In the wake of Russia's brutal invasion of Ukraine in February 2022, RT, which was then known as Russia Today, was dropped by its American distributors. The company ceased its formal operations in the United States, and the European Union, the UK, and Canada banned RT's broadcasting. Tai iš esmės jo, po invazijos užblokavo patį RT, tai jie tuos pinigus, aigės, pasiėmė ir, nu, kitur nusprendė panaudoti, kitaip tą influencą gauti. But as RT itself has boasted,
The government of Russia continued to use RT to direct disinformation and propaganda. In the wake of Russia's brutal invasion of Ukraine, RT's editor-in-chief said the company had built, quote, an entire empire of covert projects designed to shape public opinion in Western audiences. We allege that as part of that effort, RT and its employees, including the defendants, implemented a nearly $10 million scheme to fund and direct a Tennessee-based company to publish and disseminate content deemed favorable to the Russian government. To implement this scheme, the defendants directed the company to contract with U.S.-based social media influencers to share this content on their platforms. The subject matter and content of many of the videos published by the company were often consistent with Russia's interest in amplifying U.S. domestic divisions in order to weaken U.S. opposition to core Russian interests, particularly its ongoing war in Ukraine. The company never disclosed to the influencers or to their millions of followers its ties to RT and the Russian government. Instead, the defendants and the company claimed that the company was sponsored by a private investor, but that private investor was a fictitious persona. Okay. Čia jis dar ilgiau šnekė šį ilgas video, bet esmė jo tokia ir yra, kad čia jis papasakos pat tą indictmentą. Dabar gerai, čia pats oficialus tas, kaip čia paaiškinimas, ir čia yra tekstas to viso indictmento. 32 puslapį, 6 perskaičiau ir fiziškai skausmą jaučiau, bet jo. Praeisim keletą tokių įdomesnių ir svarbesnių dalykų. Nežinau, kaip čia reikia iš eilės labiau. Jo, čia ką maždaug pasakė, tai RT, formerly known as Russia Today, is a state-controlled media outlet funded and directed by government of Russia. Nu, tai mes tą žinom, kad RT yra tiesiog Rusijos kaip ranka. Kas yra įdomu, tai kaip čia vat ir apibūdina, ir kaip jis pasakė, kad Rusija entire empire of covert projects designed to shape public opinion in Western audiences. Tai iš esmės, imperijomis informacinių tinklų, kad formuoti nuomonės vakarų auditorijoms. Ir tai labai gerai veikia, ką mes visur matom, tai labai gerai veikia, bet čia yra pirmas, kur mes tą kaip ir suvokiam ir nuspėjam, bet čia yra labai jau aiškus, kaip čia įrodymai, kad va, kad pinigai dėna. Tai kaip be būtų? Darbuotojai Konstantin Kalašnikov ir Kostė Elena Anastazieve Lena. Čia tie defendantai. Jie tipo 10 milijonų sumokėjo, jie dirba RT ir jie sumokėjo company vienas. Dabar šitam pačiam kaltinime jie neįvardina, kuri kompanija. Tai tas company vienas, ten founder vienas bus, pamatysit, bet toj, daisim. Mes žinom, kas, tipo, kokia ta kompanija. Company vienas, ta kompanija, kurie 10 milijonų skiria, publishina video, ten TikTokus, Instagram'e, Twitter'ai, YouTube'ai. Ir tie du žmonės, naudojo fake persona sukūrė, jie realiai sumokėjo tam company vienui, kad šimtus video realiai publishintų. Taip, ką čia toliau? Čia atrodo viskas tvarkoj buvo. Aš tik įdomesnius dalykus. Taip, paskui čia buvo jo introducina tuos. Since publicly launching in or about November 2023, US Company One has posted nearly 2,000 videos that have garnered more than 16 million views on YouTube. US Company One never disclosed to its viewers that it was funded and directed by RT. Nor did US Company One or its two founders and principal executives, founder vienas ir founder du, registered with the Attorney General. Tai nieks, žodžiu, nei ta kompanija, nei tie, kurie į kompanijos pasakė, kad jos fundina Rusijos pinigai. Dabar tie founderiai, jos kaip ir, nes įmonė žino, kas tai įmonė, ir founder yra Liam Donovan ir Lauren Chen.
Tokie iš esmės gal mažiau žinomi, bet gan aktyvus politiniai veikėjai. Bet jo, ok. Jie, a ne, viskas turi. Gal jie nežinojo tiesiog? Gal jie nežinojo? Kai jie matėjo, žinai, ir sako, žiūrėk, seniuk, davai sukurk kompaniją, kur mes skirsim pinigų ir tada, žinai, mes, kaip čia, finansuosim tą kompaniją ir galėsim youtuberius pasamdyti ir skleisim tikrąją žinutę. Gal jie nežinojo, taip? Bet čia yra geras tame indictment momentas. Tuo yra su šitą... Jo, kad šitoj vietoj yra. Founder 2 also use the investor Discord channel to, among other things, submit US company 1 invoice to Persona 1. Persona 1 tai ta, tipo ta privato investitorių, kurį efektyviai sukūrė tie rusai. And to press for payments of these invoices. For example, on or about September 11, 2023, at approximately 8 p.m. Central Time, Founder 2 wrote in the investor Discord channel, "Today marks 2 weeks since I submitted the invoice for August. Any idea for the delay? Why are we signing the large contracts? We are signing the large contracts and need to be certain we will get the funding to pay these people." Persona 1 did not immediately respond. While awaiting a reply from Persona 1, Founder 1 searched for the then current time in Moscow. Specifically, at approximately 8:50 p.m. Central Time, or about September 11, Founder 1 searched on Google time in Moscow. The time was, in fact, approximately 4:50 a.m. in Moscow. Netgi turi, čia toks labai geras yra, kad jie turėjo įtarimą kaip minimum. Turėjo įtarimą, kad, ai, čia vis dėlto greičiausiai rusai finansuojamus. Bet yra ta gera citata, kur, tipo, sunku tau kažką įrodyti ir kažką, kaip čia, įtikint kažkom, kai neįtikinimas duoda tau pinigų. Anyway, gerai. Tai dabar einam, tai šituos aš išsijungiu, tada einam šičia, ne? Šitą citatą, jo. Kaip greitai sužinojo, kurie čia yra tie žmonės, žinai, ir kas ta kompanija ir panašiai. Tai ta kompanija, tame indictment rašo, "Company One describes itself as a network of heterodox commentators that focus on Western political and cultural issues. Realiai labai greit atrado, kad būtent Tenet Media kompanija lygiai tą patį sako, taip save apibūdina, tai yeah. Iš karto rado tą kompaniją. Kas yra geriausia? Kas yra tie youtuberiai toj kompanijoje, nu, tos kompanijos, žinai, veidai? Lawrence Severn, Tim Pool, Taylor Hansen, Matt Christiansen, Dave Rubin ir Benny Johnson. Nu, žinau tris iš jų. Dave Rubiną, žinoma, žinau, Tim Poolą ir Lawrence Severn. Visi labai gerai žinomi youtuberiai, kurie labai kažkaip taip skleidžia tą rusišką naratyvą, žinai, kaip sakant, ir labai jau prieš tos vakarus ir... Ok. Tai galų gale yra tada Twitter'e, kur vieni pirmųjų žmonių, kur rašė apie tai, tai, pavyzdžiui, Arik Toleris, kuris dabar New York Times kaip tyrėjas dirbo, man atrodo, dabar jie čia rašo, prieš tai dirbo Belinkate, bet kaip bebūtų, jo credentialai čia kaip ir pochui yra dabar. Jo. New DOJ indictment alleges that RT employees covertly funded and directed US company with $10 million in order to push pro-Russia content. The company is based in Tennessee. Lygiai tą patį čia parašo, patį indictmentą palinkina. Ir čia tada, jo, čia tada kaip atsiekia, kurie tie žmonės realiai yra. Tai komentator 1 ir komentator 2. Realiai indictment yra parašyta 2,4 milijonų ir 1,3 milijono YouTube subscriberių. Rubinas 2,4 milijono. Impulas 1,3 milijono. Ok, tai labai greitai atsekė, kurie čia. Paskui mėgina dar atsekti ir kitus kurie, bet mums realiai šitie du įdomiausi.
Dar toks įdomesnis dalykas, pavyzdžiui, iš to indictmento. On or about February 15, 2024, Afanasieva shared with US Company One, su tuo tenetu, a video of a well-known US political commentator visiting a grocery store in Russia. Takeris Carlsonas, mes prisimėjom tą. Afanasieva posted the video in the producer Discord channel later that day. Producer One privately messaged founder 2 on Discord. They want me to post this, referencing the video that Anasieva had posted. But it just feels like overt shilling. Founder 2 replied that Founder One thinks we should put it out there. Producer One acquiesced, responding, all right, I'll put it on tomorrow. Ir, žinoma, tomorrow, Tenet Media, išeina tas klipas tiesiog straight up, direktyva iš Rusijos darbuotojų, ką postinti, kokius video postinti, visiškai. Man atrodo, iš čia, komentator 6, kad čia yra matas tas Kristiansenas, bet mums, man atrodo, čia daugiau nebesvarbu, jo, ok, iš šito viskas. Tai čia indictmentas. Tada gerai, tai dar kiek jie gavo, man atrodo, dar bus priekiai. Tai kaip vartosi Tim Pool'as ir Dave Rubinas? Beje, gal ir čia reiktų dabar. Tai jo, dar iki jų nedainam. Tai komentatorius pirmas Dave Rubinas, komentator 2 Tim Pool'as iš to indictmento, trečias Unclear, ketvirtas Lauren Severn, penktas Unclear, šeštas tas Matas Kristiansenas. Čia, man atrodo, nieko daugiau ypatingo nebus. Jo. Ok, pala, o kur tie pinigai dar buvo... šičia, jo. 23 februarį 8, čia dėrėjus dėl kainų. Founder One advised that commentator One said it would need to be closer to 5 million yearly for him to be interested. Tai commentator One, aš tik išjungiu, Dave Rubinas jo buvo. And that commentator 2 said it would take 100,000 per video per weekly episode to make it worth his while. Tai 100,000 per epizodą į savaitę. Founder One cautioned that from a profitability standpoint, it would be very hard for viewpoint. Ir esmė dar tada, visko aš neskaitysiu. Ir persona vienas, paskui informino founder vienas, kad pinigai maždaug nekliūtis ir mes sutinkam. Nes jo, problema yra ta, kad čia yra smarkiai per dideli pinigai. Tiek peržiūrų, kiek jie renka, už tiek yra per dideli pinigai. Tu tiek negausi. Tipo, tai kas beje, jeigu tu esi nors 20 IQ turi, tu turi suprasti, kad kai tau siūlo milžiniškus pinigus, kad tu kažkokius ten tam tikrom temom video keltum, kas žina, čia bus tipo, nu, kažkas čia shady yra. Ir vėlgi, matom, Tim Pool'as, Dave Rubinas, nu taigi daug pinigų pasiūlė privatus investuotojas. Ir viskas, ir tu užsimerki, ir nematai, ir tiesiog, ir nes tavo apsimoka nematyti. Ok. Tai, Tim Pool'as, kaip mažinas nuo viso šito dabar? Kaip ponas Bini Jobanas propagandistas mažinas nuo šito? Taip. My statement regarding allegations and the DOJ indictment. Should these allegations prove true... I, as well as the other personalities and commentators, were deceived and are victims. I cannot speak for anyone else at the company as to what they do or to what they are instructed. The Culture War podcast was licensed by Tenet Media. It existed well before any license agreement with Tenet and will continue to exist after any such agreement expires. The only change with the agreement was that the location of the Light broadcast moved to Tenet's YouTube channel. And TCV never produced any content for Tenet Media. Tai iš esmės, aš ne prie ko, aš nieko nežinau, mane apgavo, visiškai man niekad niekas nenurodinėjo nieko, ir jo, čia dabar, tai aš vėlgi neskaitysiu nieko, neskaitysiu viso tai yra, bet jo, esmė nieko nežinau, nieko nemačiau, visą laiką video pats kūriu. Nu, dabar jau nieko nebekeičia tas, kad tu nieko nežinoji. Visų pirma, arba debilas visiškai esi, arba tada turi pripažinti, kad tu Rusijos propagandą transliuoji ir jeigu nebūtum gavęs pinigų, tipo, tai būtum tą patį daręs naudingas idiotas tada esi.
Ir viskas tada. Bet jo, tai, kad pinigus gavo, jo, ir tame indictmente rašo, kad juos taip apgavo, nes, nu, jie visą laiką galėjo sakyti, aš tai nežinojau, įtarimas man nekilo, žinai, privatus investitorius, nem atrodo, buvo indictmente prašyti, kad vienam iš jų kilo įtarimas ir paskui susiskambino, tipo, su juo, nu, su vienu iš tų personų sukurtų ir maždaug, ai, viskas tvarkoja, ir, nu, tai kažkuriam liktai įtarimas kilo, bet vėlgi, sakau, kai daug pinigų tau siūlo, įtarimai tikrinti, iš kur tie pinigai ateina ir už ką nelieka labai ten, bet kaip bebūtų, Tim Pūlas, Dave Rubinas, labai panašiai. Dieselgate clearly showed that I and another commentators were the victims of this scheme. I knew absolutely nothing about any of this fraudulent activity, period. People on the internet was a silly show covering viral videos which ended 4 months ago. Tiesiog nekaltą laidą podcastą sukūrėm, kol Rusijos pinigai ėjo, varėm Rusijos naratyvą ir, yeah. Vienas iš pavyzdžių, Tim Pūlo ir jo nuomonių, kurios, kaip dabar žinom, apmokėtos Putino Kremliaus. This is psychotic. Ukraine is the enemy of... YouTube? Landsbergį, atsiprašau. This is psychotic. Okay. Ukraine is the enemy of this country. Ukraine is our enemy, being funded by the Democrats. I will stress this again. One of the greatest enemies of our nation right now is Ukraine. They are expanding this war. Now, don't get me wrong, I know. You've got criminal elements of the U.S. government pushing them and guiding them and telling them what to do. Ukraine is now accused, a German warrant issued for blowing up the Nord Stream pipeline. Triggering this conflict. Ukraine is the greatest threat to this nation and to the world. We should rescind all funding and financing, pull out all military support, and we should apologize to Russia. Kaip nuostabu tiesiog. Nu kaip nuostabu. Ir kai mes žiūrim tos, be, Tim Pūlas, nu vienas iš tūkstančių. Lietuvoje mes tų turim. Ir tiesiog, nu kaip? Kaip tu gali būti toks stupas? Ir visi, nu, ar jūs visi papirkti, nu, mes neturim įrodymų, bet dabar turim. Ir problema yra ta, kad, ai, Dave Rubino kanalas šeigės, galima pažiūrėti maždaug kokius video daro. Tucker goes silent ten, Elon just dared them, laughed in her face, the next states to fall, this got intense, no longer a conspiracy, Zuckerberg's on Dems. Iš esmės visi anti-establishment, anti-demokratiški, anti bet kas vakarų retorika, žinoma, visą laiką, tai yra tokie žmonės. Tai Tim Pūlai išjungsiu ir jo, ir esmė ta, o, kasgi ištisai šerina dar tam pačiam Twitteriai, Tenetą, Elonas Muskas. Tai aišku, watch Tenet now, čia keletas tiesiog screenshotų, tai aišku. Apskritai, jeigu įsijungiam Muską dabar Twitteriai, tai yra... Gerai, jeigu tai nėra Kremliaus assetas, tai yra ir jis kažkaip negauna pinigų iš Kremliaus, tai yra nuostabu Kremliui. Tai yra geriausias jų draugas, kokį tu gali turėti. Aišku, dabar dar išėjo ir sąrašas tų žmonių, kur realiai, nu, investitorių, kur padėjo Twitterį nusipirkt, kur ten sako, gal yra du rusų žodžių ten tokie, žodžiu, nesvarbu, čia apie tai nelysim, čia atskirs dalykas, bet galimai net rusai prisidėjo nuo to, kad nusipirktų Elonas Muskas Twitterį, bet tas Twitteris realiai dabar yra tiesiog propagandos šūdų mašina. Ir pats Musko akauntas, AP stands for Associated Propaganda, beje, vienas patikimiausių šaltinių su aukštu faktiniu tikslumu ir gan mažu šališkumu AP. Bet jeigu mes įsijungsim Elono Musko, pavyzdžiui, Twitterio akauntą, kokie vat yra posteri, tiesiog žiūrėsim, visi jie, šimtai postų, ten vos ne per dieną, šimtai postų, vos ne per dieną. Dems, kaip trying to steal the elections. Elon Musk reposted. Ten apie Brazilijos baną, irgi ten hilarious. Concerning. Jobs collapse. As job opening crashed by a 500,000. A lawyer of sore. Fear mongerinamas Orlausko lygio. Viską, kas yra blogai. Viskas, kur aukšna Trumpą ir visa Trumpo retorika. Viską, kas demokratus ir Harris tipo bent kiek menkins. Jisai repostina viską. This was unlocked tremendous prosperity for America, pro-Trumpo postai,
apie Braziliją praleidžiu dabar, nes jis daug apie Braziliją kalba. Jo, čia Brazilija, Jesus, jis negali nustoti dabar postinti viską apie Braziliją, aš noriu, kad grįžtų nuo Brazilijos kažkur kitur. Trump or communism, it's no longer Republicans versus Democrats, it's America versus communism, this is a battle path America must win. Great question. The SAVE Act would ensure that illegal aliens can't vote in our elections, Democrats opposed it. Visi propagandiniai postai, visi kai vieno. Tada, aišku, Brett Weinsteino postus, exactly pritarė, kiekvienas, jo kiekvienas postas. Geriausiai yra, kur jis tiesiog penkis kokius iš eilės. True parašo, arba exactly, tiesiog, nu, spreadina propagandą, tiesiog dezinformacija ir propaganda, bet anyway, čia dabar ne apie trumpą. Palašytas, Scott McFarlane, nežinau kaip tarti jo, CBS News Congressional Correspondent, jisai, man atrodo, kažką įdomesnio buvo parašęs čia pačioj, jisai susumavo maždaug, kokie yra From Justice Department Court Filings, the alleged Russian propaganda playbook for 2024 election interference. Realiai planas susumavo, koks yra Rusijos planas pas juos rinkimus pakreipti savo pusę. Tai, nu, jo, campaign topics. Encroaching universal poverty, record inflation, halting of economic growth, risk of job loss for white Americans, privilege for people of color, perverts and disabled. Realiai, talking pointai, kurie skirti, nu, padalinti, kiek įmanoma sukelti, kaip, nu, nepasitikėjimą ir priešiškumą žmonėms, tie aštriausi tokie. Bet esmė, kad visi šitie yra pagrindiniai republikonų talking pointai. Realiai pagrindiniai. Realiai, we are being drawn into the war. Our guys will die in Ukraine. Šitas punktas, bet kur netgi Europoje ir Lietuvoje galioja. Visi pas mus prorusiškai tą patį kartoja. Landsbergis ir konservatoriai nori mus įtraukti karą. Mūsiškai mirs Ukrainoje. Nu, esame vienas prie vieno. Tas pats. Yeah. Target audiences, tada political party A voters, candidate A supporters, supporters of traditional family values, white Americans representing the lower middle and middle class, ką targetint. Beje, jo, dabar šiandien dar Putinas oficialiai, taip, man atrodo, paskelbė, kad taigi, kaip ten, mes Kamala Harris palaikysim, tipo, prezidento rinkimuose, yeah, aha, yeah. Kas dar šitą baina, kai visi jo planai vadinai Trumpą, jiem palankus yra Trumpas ir jo. Tai labai trumpai ši čia praėjom Amerikoje. Dabar, jo, dalykas yra tas, kad mes ką dabar galim pasakyti, vat, nu, ir čia tas tyrimas, beje, ongoing, tai nėra galutinis. Tai aš labai tikiuosi, kad dar daug atkas šitas tyrimas, kai amerikiečiai pradėjo biškai gal rimčiau žiūrėti į, iš tikrųjų, kur eina Rusijos pinigai. Ir atseks gal daugiau, bet čia pradžiai. Tai Dave Rubinas, Tim Pūlas, apmokėti Kremliaus, daro video, kuriuose kartoja lygiai tokios pačios talking pointus, kaip rusų propagandistai ir pačioje Rusijoje, ir visam pasaulyje, ir Lietuvoje. Tai mes bent jau vieną sąryšį turim, kad ta žinutės, kad tu skleistum, Rusija apmoka. Dabar dalykas yra, kaip tas atsitinka, žinai. Kaip tas iš tikrųjų atsitinka? O realiai, aš pasakojęs esu, ir pas mus iš Lietuvos, Europos perspektyvos, bet realiai pasakojęs esu, yra įdomi, nes tipo niekad nebus taip, kad, sveiki, aš esu Putino ten toks ir toks darbuotojas, gal nori pinigų, kad skleistum Rusijos naratyvą. Nu, taip niekad nebus. Bet mes tą, vat, kaip dabar jau actually turim įrodymą, kaip tai veikia, pro non-profitus. Ir mes jau turėjom biškį tyrimų, kaip Europoje veikia tie non-profitai, bet Rusai, vat, turi savo planą, jie turi, vat, tą savo imperiją propagandos skleidimą, jie turi finansavimą. Ir tada, vat, skiria pinigų tam tikram non-profitui, kurio ten pavadinimas bus, nežinau, draugiškos draugiški diplomatiniai santykiai ten Amerikoje ir ten pasaulį ir panašiai. Tada žiūrėk, ten ateina pinigai, beje, aprašyta tam indictmente, kaip ten praeina tie pinigai pro keletą skirtingų organizacijų, kad jie panu paslėpė pėtsakus realiai. Daina iki to non-profito. Tas non-profitas, vat, finansuoja tada kokį youtuberį, kurio tiesiog kur patinka, ką jis sako ir nori paremti. O dabar vat youtuberis, random youtuberis, kaip Tim Pūlas, ane.
Gal biškiuką skeptikas, gal biškiuką low IQ, gal jam kažkada kilo klausimai. Nu, kaip čia taip, pala, kuom ta Rusija blogesnė už Ameriką? Vat kilo jam klausimą, ne, jis uždavė tokius klausimus. Gal jisai paklausė kitur, kažkas jam paaiškino, ir jis jau pakūrė vienus video, kad ką čia tas Bidenas ir ką čia tie imigrantai ir ką čia tie gėjai ir tos vertybės. Tiesiog, gal nebuvo visiškai išprotėjęs dar kažkada. Bet vieną pusę jį pradėjo vadinti, nu, vatniku, žinai. Jisai tada daugiau pradeda bendrauti su kita pusė, gauti argumentus ir jis po truputį radikalizuojas. Bet esmė, kad paskui, vat kai būna, botų tinklas tave palaiko ir kiti žmonės, aišku, kurie tau pritarė, kiti palaiko, tu gauni peržiūrų, žinai, auga tavo kanalas, tu įgauni biškai ir pinigų pradedi užsidirbti iš to, ką darai. Dabar tave jau pagauna tas audience capture, tai kad tu turi fanų ir jie nori iš tavęs nuklausyti, jiem teisingai žinutę sakai, tai yra stumiant, žinai, demokratų arba ten padlaižiau į Rusiją, okei, okay, yra tam publika, visur yra tam publika. Tada tau non-profitas pasiūlo milžiniškus pinigus, kad tu darytum, ką darai. Tu tada giliai nežiūri, iš kur ten tie pinigai. Privatus investitorius tau 100,000 sumas už video duoda, jo, viskas gerai. Problemos nematau su to. Tu visą laiką galėsi paneigti, bet tau net realiai nereikia, kad kažkas siūstų specifiškai talking pointus, ką tu turi pasakyti. Tai ne taip veikia. Tiesiog tu daryk toliau, ką darai. Tu jau esi radikalizuotas, tu jau esi audience capturintas, tu būsi labai smarkiai suinteresuotas, jau nebe faktų ieškot, ar objektyvį informaciją pateikt, o daryt, ką darai. Tai yra, va, pamatai video, stumiant Ukrainos ir viskas, ir tau jau už tai moka. Ir tą ir matom. Ir realiai sunku pasakyti, kur, kažin ar ten buvo žmogus, kuriam, ba, žiūrėk, tu turi tą ir tą pasakyti, ir čia yra argumentas į tokį klausimą, ir jeigu tau pasakys tą, tu turi tą, to nereikia. Esmė, kad to nereikia. Ir aišku, debiliukai, kurie nekenčia Landsbergio, ar nekenčia Trump, šito Bideno, ar demokratų, jie žiūri juos ir klausos juos ir kartoja juos. Ir atkartos vienas prie vieno. Jau tiem žmonėm net mokėti nereikės. Nes jų, vat, YouTuberis mėgiamas, taigi varo ant tų, kur nekenčia ir va. Ir va, kaip veikia. Tau realiai nereikia net tiek daug pinigų. Ir net nereikia tiek daug, kaip čia, nu, kažkam to influenso sekti, nu, stumti, kad tu realiai nusipirktum labai daug tos sklaidos. Ir jo, rusai tikrai turi masyvius tinklus tam. Bet tada kas Lietuvoje vyksta? Kaip Lietuvoje iš tikrųjų yra? Ir mes turim keletą tyrimų, per kuriuos aš vėl pastengsiu visų neskaityti, bet aš juos visus perskaitęs esu. Truputį permesim akim gal svarbiausius dalykus, nes mes turime Lietuvoje keletą straipsnių, kurie ta tema buvo parašyti. Ir pažiūrėsim. LRT tyrimas, pavyzdžiui, čia buvo 22 metais, 5 mėnesį. LRT tyrimas, Lietuvos penktoji kolona, Rusijos propaganda platina šeimos gyniai, sektos ir knygo apie Staliną leidėjai. Čia pradžioje paskaitysiu. Rusija ir Sovietų sąjunga šlovinančią propagandą platinantis veikėjai yra sukūrę platų tinklą dezinformacijai skleisti. Jo centre vos keli žmonės. Tinklas apima daugiau kaip 100 grupių socialiniuose tinkluose, bet ir sektas. Sektas Lietuvoje, kuriančias savo gyvenvietės. LRT tyrimų skyrius kartu su debunk.eu.org nustatė, kaip buvo platinamas melas apie Ukrainą ir kaip Lietuvos veikėjai bandė užgošti bučio žudynių vaizdus Rusijos palankių turinių. LRT tyrimų skyrius, bendradarbiaudamas su debunk.org nepriklausomų tyrimų centru, analizuojančių dezinformaciją, ištyrė, kaip Kremliaus dezinformacija apie karą Ukrainoje plito per socialinių tinklų grupės. Surinkti įrodymai rodo, kad Lietuvoje veikia Kremliaus dezinformacijos platintojų tinklas, turintis šimtus informacijos sklaidos kanalų. Pagrindinis dėmesys, analizuojant tinklą, buvo skirtas pirmiesiams dviem karo Ukrainos mėnesiams nuo Vladimiro Putino paskaitos kalbos vasario 22 iki gegužės. Ok. Tyrimas trumpai, čia key pointai. Lietuvoje veikia prokremlišką dezinformaciją skleidžiančių asmenų tinklas, valdantis per 100 Facebook grupių ir YouTube kanalų ir portalų. Tai per 100, ok. Tinklo, kurie išlėsi prie įvairių judėjimų ir platina vairias sąmokslo teorijas. Nes vėlgi prisiminkit, jeigu tu turi 5 YouTube kanalus ar panašiai, tu norėsi iš to užsidirbti. Ir už tiesos skleidimą, būdamas kitaip mastantis, tu tik nori užsidirbti, tai tu išlėsiasi prie grupių, kur tik tau centą pasiūlys kas nors.
Pasinaudojant šio tinklu įvykdytos kelios dezinformacijos atakos, bandant nukreipti dėmesį nuo įvykių Ukrainoje. Didžiausia ataka įvykdyta naudojant Mininfo ir Facebook puslapį kitą dieną po žinios apie Bučio žudynės. Dalį dezinformacijos sklaidos kanalų valdo iki šiol viešumos išvengęs Rimantas Janavičius. Tinklui priklauso ir grupė sektų, veikiančių tais pačiais principais kaip analogiški judėjimai Rusijoje. Kai kurios sektos Lietuvoje, kuria savo gyvenvietės, nepripažįsta lietuviškų dokumentų. Čia suverenai, by the way. Čia jau apie suverenus, matro, kalba ir tas garsiausias pas mus. Vienas populiariausių Facebook puslapių, karo pradžia dalyjamasi propagandą skleidžiančio tinklo grupėse, puslapis Ruskaja Litva, jis administruojamas iš Baltarusijos. Yra timeline'as dar parašytas, pavyzdžiui, užpulta Ukraina ir argumentai, kodėl dedate Ukrainos vėliavas, bet nesidėjote Jemeno vėliavų, karas Ukrainoje skirtas pandemijos sąmokslui nuslėpti, kodėl tikite žiniasklaidą dėl karo, kai netikėjote dėl pandemijos, Ukrainos nacijai žudė civilius Donbase, JAV turėjo biolaboratoriją Ukrainoje, karas Ukrainoje yra didžioji perkrovimo plano dalis. Step by step realiai tos sąmokslo teorijos. Beje, jo, yra ne veltui, jie skleidžia savo propagandą per visokių sektų puslapius ir panašiai. Kodėl man tai tu du kartus tą pačią žinutę rašai ir... Ai, ir beje, aš tave iš karto galiu timeoutint, man atrodo. Nes kaip ir reikia tikėtis, kai tu kalbi apie tokius dalykus, visą laiką atsiras degradų ir smooth braindų, kurie Amerika tai tą patį daro, Paul Demiko grinai nupirktas sorošinių, iš karto, tiesiog pohai bus straipsnis, pohai apie ką mes kalbam, iš karto bus mėginama pakeisti, aš žiūrėk apie kažką kitką, apie viską galima šnekėti, bet su tokiais aš kalbėsiu balsu, o ne skaitysiu jūsų endless žinutės, tai jeigu turit ką pasakyti, galit sakyti, jeigu tiesiog šitą šūdą varysi, tada timeoutas tiesiog ir... Gali pasilaikyti savo, nes niekam neįdomu tavo kledesiai apie tai, kas būtų, jeigu mes gyventumėm Sovietų sąjungom ir panašiai. Jeigu tu nesupranti skirtumo, tu esi 20 IQ. Ir jo, netekstu tau šitą dalyką paaiškinti. Jeigu tu nesupranti skirtumo. Jeigu tau Amerika taip pat blogai kaip Rusija ir visi tą patį daro, pašol su laivu ir paskui. Ok, toliau einam. Tada... kad ne visos, jo, tai ši čia visuomenės saugumo koncepcija, čia paaiškina maždaug, ką reiškia, autoriai aiškina, kad tikrąją valdžią mūsų pasaulyje turinti asmenų grupė nuo mūsų nuslėpė tikrąją pasaulio sandarą ir gyvenimą mus priverčia rinktis tarp kelių melagingų pasaulio sandaros modelių. Šios sąmokslo teorijos skleidėjai ragina atmesti valdžią, kurti savo bendruomenės, absoliučių blogių laikomas vakarų valstybės, ypatingai JAV, tuo metu Rusija, anot teorijos skleidėjai, yra valstybė nepaklūstanti globalistų diktatui, sauganti žmogiškas vertybės ir dvasingumą. Dažnai pasikeitė Garbina Stalino siekė atkurti SSRS. Mes galim matyti labai daug visokių nu, tų pačių kaip argumentų, iš kuriuos dar iki dabar girdim ten, kaip, kurie žemina institucijas ir viską realiai, kas su vakarai susiję. Tada nu, New World Order, slaptas, čia paaiškina, ką reiškia tos sąmokslo teorijom. Tos sąmokslo teorijos, pavyzdžiui, naujoji pasaulio tvarka. Ai, beje, pirmas tas visuomenės saugumo koncepcija, tai dar sovietų žvalgybos sukurta sąmokslo teorija, kurią dekretu yra patvirtinęs ir pats Putinas, naujoji pasaulio tvarka. Slaptas galios elitas siekia valdyti pasaulį per autoritarinę viso pasaulio vyriausybę, kuri pakeis suverenės nacionalinės valstybės. Teigiama, kad daugelis įtakingų istorinių ir šiuolaikinių asmenybių yra susivienimo dalis, kuri veikia per daug organizacijų, siekdama organizuoti reikšmingus politinius ir finansinius įvykius. Pradant nuo sisteminių krizių sukėlimo ir baigiant priešingos politikos įgyvendinimų tiek nacionalinių, tiek tarptautinių lygių. Taip besitiesiančiame sąmokslį siekime dominuoti pasaulyje. Ši sąmokslo teorija gyvoja nuo 20 amžiaus vidurio, dažniausiai ji pradeda aktyviau plisti pasaulio atsiradus naujom technologijom ar vykstant įvairiom krizėms. Prasidėjus pandemijai, šios sąmokslo teorijos platintojame kalbėti, kad pasaulio sveikatos organizacija gyvendina slaptą pasaulio elito planą ir per šią organizaciją bus sukurta totalitarinė viso pasaulio vyriausybė. Gerai. Taip, didysis perkrovimas, tada Great Reset, didysis perkrovimas yra pasaulinio elito planas siekiant įvesti komunistinę pasaulio tvarką, panaikinant privačią nuosavybę ir naudojant COVID-19.
Taip neva norima išspręsti gyventojų perteklius problemą ir pavergti likusią žmoniją vakcinomis. Ši sąmokslo teorija atsirado iš 20 metų pasaulio ekonomikos forumo pavadinimo. Šiame forume diskutuota apie tai, kad pandemijos sukeltą krizę galima būtų išnaudoti sprendžiant pasaulio problemas. Dėl pasaulio ekonomikos forumo vadovo Klauso Švabo dažnai vadinamo Švabo planu. Okay. Toliau šį čia biškį praleisim ir ne. Man atrodo, ne. Pirmojo bloko grupėse jau ne vienus metus aukštinama Rusija, Putinas, buvusi Sovietų Sąjunga, Stalinas, kartu niekinama Lietuva, Vakarų valstybės, Europos Sąjunga ir NATO. Šiose grupėse veikia ir gerai žinomi prorusiški veikiai ir netikri Facebook profiliai. Šį bloką sudaro 41 Facebook grupę ir puslapį, susiję per administratorius ir pagrindinius autorius. Pavyzdžiui, Lauryną Ragelskį, Marių Jonaitį, Joną Kovalskį, Kazimierą Juraitį, Glaskovą Paleckį, Švenčionienę, Vaidą Žemaitį, Lekstutį. Ir man atrodo, galima atsidaryti tada tos grupės. Kaimiečiai apie niekus, juokas, dalykas rimtas, 20 LT, ten pilietis, teisingumo aušra, revoliucija, Juraitis, marsizmas, liaudė žurnalistika, Tomo Pelėdos skrinelė, Unfollow Delfi, kibirkštis, už laisvą Lietuvą, Torrentai LT, žodžiu, tas tinklas, Marius Jonaitis, jo tada, tipo, tas tinklas, jo, yra daug grupė apima ir jie, nu, sąsąją padaro tiesiog žmonės, kurie juose sukasi, maždaug arba administruoja, taip, pažiūrėt, pirmas debesis, jie taip įvardina, dažniausiai pasikartojantis administratoriai ar turinio šiuose Facebook grupėse ir puslapiuose kūrėjai, bei jų sąsąją su kitais informacijos klaidos kanalais ir organizacijomis. Tai jo Marius Jonaitis, Vaidas Žemaitis Lekstutis, Vygantas Kelleris, Laurynas Ragelskis, Dmitrijus Glaskov, Voiška, Jonaitytė, Kovalskis, čia jo, ir čia parašyta, kuriuos tuos portalus jie kaip čia administruoja ir panašiai, ar kuria turinį. Tai taip sujungia, tada antrasis blokas jungia 28 Facebook grupės ir puslapius, kuriuos administruoja įvairūs puslapiai ir fiktyvus profiliai, už jų identifikuotas vienas realus asmo, Rimantas Janavičius, dalis šių grupių ir puslapių yra atvirai prorusiškai šlovinantis būsę Sovietų Sąjungą, kiti nesusiję su politika, pavyzdžiui, skelbimų ar knygų mėgėjų grupės, prieš vartotojai pritraukiami į tinklui priklausančias prorusiškas grupės. Beje, kaip aš ir pasakojau, kad baimė nėra ta, kad, o, grupė, Rusija yra zaibės ir ten einam ir propagandą skleisim. Ne, kad tai bus bet kokioj grupiai, kaip propaganda veiks, o, pavyzdžiui, moteris, prisijungsi tikras moterų klubas, ne, arba reklama ir skelbimai, žinai, ir skrolina tiesiog, ir bus 10 skelbimų, tiesiog nieko baisaus, 10 skelbimų, bet tada vienas postas, Lietuvos demografinė padėtis kritinė ir pažiūrėkite šitą grafiką ir jis bus, tarkim, teisingas. Teisinga statistika ir viską, tiesiog faktiškai teisinga informacija, bet tiesiog tokį tokį faktoidą, ne. Tada jis skrolina, už 2 dienų pamato savižudybių skaičius Lietuvoje, skaičius toks. Šiemet, pažiūrėjau, ar praeitais metais, tipo. Vėlgi, pateiks teisingas skaičius, žinai, net ne propaganda būtinai, bet esmė ta, kad šitaip skrolinant, dieną iš dienos tokias grupės, kur tu nepagalvotum, kad, o, aš propagandos taigi nevartau, aš net televizoriaus nežiūriu. Tu pasąmonį, kaip žmogus, susidarai vaizdą apie Lietuvą. Ai, tai demografija blogai, savižudybės blogai, ir tu matysi tos 5 faktoidus, kurie yra blogai. Aišku, dažniausiai bus, kad tai nebus net teisingi tie faktoidai. Pavyzdžiui, savižudybėm ten, arba bus net pilna informacija pateikti, kad nesvarbu, kad jos krenta kas metus. Visiek jos gana aukštos dar, bet mažiausias kokios yra buvusios Lietuvoje ir krenta kas metus, nes gyvenimas žiauriai pagerėjo. Bet jiem bus sudaromas vaizdas tragiškai, nerealus, netitinkantis realybės. Ir kai kažkada jų paklaus, tų žmonių, kurie gal nelabai politiką domis, jie tiesiog tikra moterų klubo Facebook grupė skrolina, žinai, jeigu paklaus, kaip Lietuvoje yra gyvenimas, jie jau turės susidarė nuomonė tokia, ai, kad viskas chuinia pas mus iš tikro. Ir tai yra sėkminga propagandos veikimas, toks nuomonės ir pasaulėžio sudarimas, patikant labai šališką informaciją, arba netikslę, ar panašiai. Dabar, aišku, dažniausiai bus tose grupėse visiškai prorusiški postai, kur ten, jo, Ukrainai nustokit siūsti pinigus, jūs čia žudot žmonės ir panašiai, nu vis tokių bus pastaikys, tai ten biškai akivaizdžiau bus. Bet esmė, kad net nereikia akivaizdžiai. Beje, lygiai taip pat daro ir TikTok'e dabar 13-mečiams,
ten skrolina 13-mečiai, 14-mečiai ir jie apie Lietuvą arba apie tam tikrus politikus labai aiškiai žinutės vis pamato. Ar Amerikos politikus, kaip paskui istorijos savo sunėnų, ten paklausė apie Bideną, ai, ten tas senas, kur vos paina. Ir aš tada paklausiau, kas kaip, ai, nu tik tokia pamatė. Labai aiškiai targetinta propaganda jau tokiam amžiui formuoti pasaulėžiūrą šiek tiek. Nes, nu, jokio ten kritinio mąstymo ir logikos tu neieškosi, nes vaikai Robloxus video tik tokią scrollina. Ir vat viens po kito vis kartais išeis tokie, kurie realiai suformuoja pasaulėžiūrą. Anyway, tai tikras moterų klubas, einam toliau. Tai Debesis 2, Rimantas Jenevičius, tai Ready to Buy, Belodžior sistema, whatever, čia jų tie tos svetainiai, jų tos svetainės. Tada trečiasis blokas, Debesis 3, dažniausiai, palačiau, ir aš kažką... Trečiam blokui priklauso 19 grupių ir puslapių susijusių su šeimų sąjūdžiu. Čia dezinformacija apie karą Ukrainoje skleidžiama ne atvirai teisinant Rusiją, o keliant nepasitikėjimą Ukrainą, kaltinant jav sukėlus šį karą. Čia gana populiarios ir sąmokslo teorijos apie didinį perkrovimą, švabų planą, tačiau šios grupės daug vartotojų kritikuoja Rusijai palankius įrašius. Taip, tai čia Valentinavičius, Jašinskas, aš nežinau šitų pavardų, Račka vadaunys, okei. Okay. Šiaulių didysis šeimos gynimo maršas, tiesiog maršiečiai, visi maršiečiai, visos tos grupės, tas pats tikslas. Žinoma, kad tas pats tikslas, nes tai, jeigu tu esi tas maršietis, nu, tu esi lauaikių, kuris bet kom patikės, tai aišku, tau bus kišama ir šita propaganda. Ar čia dar buvo kažkas įdomesnio? Tuo metu su šeimų sąjūdžiu susijusiu Telegram grupės eitin daug rusiškos propagandos. Beje, tos argumentus mes iki dabar girdim. Tie argumentai niekur nedingo, jie paskleisti ir toliau kartoja. Ir sąmokslo teorijos tos pačios ir okei. Okay. Itin daug rusiškos propagandos, okei. Okay. Čia atrodo... Ai, tai dar ketvirtas debesis... Tačiau čia daugiausiai dėmesio skiriama referendumai dėl privalomos kartelės mažinimo. Čia Černiauskainė, Jakelaitis, Sutkus, Povilaitis. Dažniausiai pasikantojantys administratoriai ar turinio šiose Facebook grupėse ir puslapis kuriai bei jų sąsajos. Tai čia Lietuvos valstybės komitetas, susitelkimas, vardan išlikimo, Zigmas Vaišvila, tautos balsas, Lietuvos liaudės partija, oficiali grupė, aktyvus pilietis, gėdos alėja, nekenčiu dabartinės sistemos. O tokie tiesiog... Standartiniai, žinai. Tada Rusijos pasakojimo platintojai, plačia, ar bus dar kažkas čia? Aišku, konkrečiau dabar jo apie mininfo dar įvardina dezinformaciją skleidžiančius Facebook puslapius. Pavyzdžiui, Mindaugas Puidokas, vienas iš jų, žinoma, Tomo Pelėdos skrinelė, beje, pasirodo, čia yra Lekstučio administruojamas puslapis. Aš net nežinau šitą Tomo Pelėdo skrinelę. Čia, aš žinau, ar čia įvardino, ar kažkur kitur įvardino. Kažkur gal rasiu, arba ši čia buvo įvardinę, kad tas būtent yra Lekstučio. Taip, FB Ruskai Litva čia, Mindaugas Puidokas, sąmokslo teorijos. Čia gal bus įvardinta. Jo. Tai Puidokas, tai aišku, sąmokslo teorijos, nauja pasaulio tvarka, švabų planas, ten tai smooth brainas, ten visiškai kartoja visas tas sąmokslo teorijos, ten visi argumentai prorusiškai. Ai, šičia, Vaizdas Žemaitis Lekstutis, puslapį pildo Lekstutis, jis nuteistas už pasakymus, kad Lietuvai buvo vežti į Sibirą prasivedinti, minimas VSD grėsmių nacionaliniam saugumui ataskaitose kaip Kremliui naudinga turinį platinantis asmuo, jo, tai pasirodo jisai čia, karo teisinimas, dėl karo Ukrainoje kaltinama jav, čia standartas, maksimalietis mininfo, respublika, sąmokslo teorijos, man atrodo, tuo maždaug čia ir baigiam, jo. Čia daugiau tų pavyzdžių, bet jau sakau, viso tai neskaitysiu, gan išsamus tyrimas, okei. Okay. Einam tada biškai vėliau. 22 metų 12 mėnesio LRT tyrimas Kremliaus remėjų tinklas Baltijos šalyse. Temas yra atlygį derina ambasadose. Okei. Okay. Čia aš nežinau, ką tiksliai paskaityti, bet esmė tokia, kad čia jau labiau susieja tuos aktyvistus tarpusavį. Kad jie iš tikrųjų nėra tokie šie pavieniai, tai yra pavieniai tiesiog, ai, aš tokią mintį turiu, ai, ne, jie mėginami ar kažkieno ar tarpusavį vienyti, jungti ir jo. LRT užsienio partnerių tyrimas atskleidžia, kad prorusiški veikėjai Baltijos šalyse ne tik veikia koordinuotai ir palaiko ryšius, už propagandos platinimą su jais atsiskaitoma, tam panaudojami Rusijos fondai.
Nutekinti elektroniniai laiškai išduoda, kad pasakymus apie Baltijos šalyse neva vykdomas politinės represijas esbo renginė organizavo ir propagandos portalas RuBaltic. Ar čia man reikia dabar kažką skaityti apie Juraitį, aš noriu paskaityti, čia Paleckis. Pavyzdžiui, Juraičio va tokia trumpa tipo istorija. Taip. Nuo trenkto dedulės iki oficialių vizitų į Maskvą. 18 metų kovas. Kazimieras Juraitis, tuo metu viešosios įsteigos Kaisakas susijusios su internete apie televiziją Press Jazz TV vadovas, pasiskelbė, kad į Rusijos ambasadą neš laišką Rusijos prezidentui Vladimirui Putinui ir prašys atstovauti Lietuvos visuomenės interesams jungtinėse tautose tuo atveju, jeigu nusikalstama Lietuvos valdžia užgrobusi grupuotę, bandytų čia sukelti riaušės, įvairias karinės provokacijas, teroristinius aktus. Tų metų, kovo 20 dieną, laiškas iš Juraičio priėmė ambasados sekretorius Sergejus Abramkinas. 5 dienos prieš tai, kovo 15 dieną, Rusijos propagandinio portalo RuBaltic steigėjas Sergejus Rekeda susirašinėjo elektroniniais laiškais su Vladimiru Bolobajevu, Rusijos prezidento kanceliarinios tarp regioninių ir kultūrinių ryšių su užsienio šalimis skyriaus vedėjų. Jesus, koks sakinys. Tai jo, susirašinėjo tarp regioninių ir kultūrinių ryšių su užsienio šalimis skyriaus vedėjas su RuBaltic steigėjų, apie ką jie kalba? Taip pat Aleksandru Nosovičiu, rusų apžvalgininku. Laiškas pavadinamas įdomus lietuviai. Kalbama, kad reikia iš Juraičio paimti interviu. Taip, Bolobajevas rašo, yra toks trenktas lietuvis, Kazimieras Juraitis. Dėdė atsirado beveik iš niekur, atrodo kažkaip susijęs su Vaišvila. Turi studiją, žalią ekraną, mikrofoną. Jo tekstai paremti Nosovičiaus straipsniais tik su padidintų vulgarumu ir nešvankybėmis. Nuolat kūrė vaizdo įrašus. Jis prieda ir nuorodai Juraičio vaizdo įrašus. Tai fragmentas iš nutekintų RuBaltic redaktoriaus Rekedos elektroninių laiškų ir projekto žinomo kaip Dosier Černov. Čia atsakymas beje, iš kur jie gavo privatų susirašinėjimą. Rekeda rašo Nosovičiui, reikia detaliau apie jį parašyti. Reikia parašyti tokiu stiliumi, kas yra ponas Juraitis. Jis iš esmės kalba teisingus dalykus. Kaltina Grybovą, prezidentą Dalią Grybauskaitę, redaktorius pastaba, Landsbergius ir ko. Iš kitos pusės daro tai nebaudžiamas, ar galima šitai šiuolaikinėje Lietuvoje. Žinoma, kad ne. Todėl, kad pilna pavyzdžių ir tu juos pats žinai. Laiškai priduriama, tik nieko nerašyk apie jo ryšius su Rusijos ambasada. Apie tai parašyk rytoj. Iš nutekinto susirašinėjimo galima suprasti, kad propagandinio portalo redakcija į Juraitį tuo metu žvelgia su nepasitikėjimu. Kelios dienos po Lietuvos vizito į Rusijos ambasadą RuBaltic pasirodo straipsnis. Juraičio atvejis, ar galima būti radikalių valdžios kritikų Lietuvoje? Tekste rašoma, biografija labai įdomi, tačiau neatsako į svarbiausią klausimą. Dėl Juraitis gali nebaudžiamas pasakyti tai, ko negali nebaudžiami pasakyti Lietuvoje kiti klausimas, ką jūs ponia Juraitį. Kas jūs ponas Juraitį lieka atviras. Tačiau situacija pasikeičia, kai Juraitis prisijungė prie Paleckio, pastarasis pernai vasarą paskelbė apie judėjimą Aušra startą, šių metų gegužė kelios dienos prieš Paleckio teismo verdiktą įsteigimą akciją Teisingumo Aušra, o birželio pabaigoje registruojamas ir tarptautinės geros kaimynystės forumas garsusis, dėl kurio likvidavimo dabar sprendžia teismas. Nuo šių metų pradžios tas kaimynystės formas Kaimynystės forumo nariai mažiausiai 6 kartus apsilankė Baltarusijoje. Vasarą Rusijos visuomeninių rūmų kvietimu vyko į Maskvą, Rusijos ambasadoje Lietuvoje Juraitis lankėsi mažiausiai 3 kart, minėjo 18 metų kovo, taip pat šių metų gegužės pabaigoje bei rūpjūtį kartu su kitais kaimynystės forumo nariais Švenčionienė, Jėgelavičiumi. Pastarosius kartus čia jos pakvietė ambasados Lietuvoje laikinasis reikalų patikėtinis Sergejus Rebokonas. O šiemet Juraitis rugsėjo pabaigoje apsilankė ir Varšuvoje. Čia kasmet vykstančiame Europos saugumo ir bendradarbiavimo organizacijos ESBO žmogaus teisės susirinkime. Nors Juraitis įsikišus buvusiam konstitucijos teismo pirmininkui Žalimui, iš pradžių buvo išprašytas, iš šiandien vėliau jis gavo progą tarti žodį, o kalbėjo apie pabėgėlių segregaciją. Tyrimas rodo, kad forumo nario Juraičio kelionė į Varšuvoje vykusi ESBO renginį taip pat nebuvo atsitiktinumas.
Ar čia dar reikia skaityti? Grįžkime prie nutekintų susirašinėjimas. Ai, ruošimės, jo, reikėtų skrimiaus finansuojamas naujienų agentūros darbuotojų susirašinėjimas. Ruošiamės dalyvauti ESBO žmogaus teisų konferencijoje Varšuvoje. Šiais metais planuojame ten kalbėti tema politinės represijos Baltijos šalyse, baudžiamoji justicija, politinių režimų sargyboje Lietuvoje, Latvijoje ir Estijoje. Šiuo metu baigiamas rengti atitinkamas analitinis pranešimas, kurį ten pristatysime tiek plenarinėje sesijoje, tiek atskiro apskritojo stalo metu. Pranešime, manome, reikės kalbėti apie Baltijos šalyse daromą spaudimą, Sputnik, Balt News ir su šiomis žiniasklaidos priemonės bendrabiaujančių žurnalistų projektais. Redakcija siūlo koordinuoti kalbamą plenarinę sesiją. Ar čia yra kažkas dabar svarbu, kur mums čia reiktų? Kad jie paskui sudaro... Ai, paskui su 13 dar. Bet man atrodo, čia jau, man atrodo, šitoje vietoje mums nebereikia skaityti. Norėjau tik apie Juraitį paskaityti. Kaip jie realiai, nes kas čia iliustruoja, tai maždaug, o, jisai kalba prieš valstybę, taip ne, su nepatikimu, su nepasitikėjimu, bet, a, gal mums reikia pakalbinti ir jo, labai aiškiai stebi, kas ką kalba, kas prieš valdžią pasako, kas nors biškai naudinga rusui naratyvą pasako. Ir žmonės, kurie labai tiesiai Kremliui dirba, Rusijos režimui dirba, labai greitai juos pastebi, žino, susisiekia, jeigu ką, gal interviu paėma, žinai. Jeigu tu nors biški tas žinutės pradėsi teisingas Rusijai pasakot, va tu iš karto jų akiratį, žinai, ir jų būsi draugelis. O va Timo Pūlo ir to Rubino atveju gal ir nuspręs tave kažkaip pafinansuoti netiesiogiai, žinai, kad tu gal nesuprastum, bet pasitikės tavo arba tupumu tiesiog, arba norėjimu užsimerkti. Ir jo, toliau, kad pasakotum Rusijai naudingą tą naratyvą ir taip įtaką dėliotumės pasauliai. Man atrodo, čia jau jo, viskas. Čia pasakoja labai apie tos sąsajas ir panašiai, bet einam prie paskutinio einam. LRT tyrimas naujose Kremliaus dokumentuose smegenų plovimo Lietuvai schema. Čia jau 2024 metų 8 mėnesio 1 dieną. Čia jau vienas naujesnių. Čia labai daug neskaitysiu, man atrodo. Aš dabar nepamenu. Taip. Šiuo metu už Kremliaus propagandos skleidimą Baltijos šalyse, Moldovoje ir Baltarusijoje yra atsakingas Aleksejus Žuravliovas. 21 metais jis paskirtas Rusijos prezidento administracijos tarpvalstybinio bendradarbiavimo direktorato vadovo pavaduotoju. Žuravliovas, kaip matyti iš nutekintų dokumentų, nuolat bendrauja su istorikais, pristatomais Aleksandru Diukovu, Nikolajum Meževičiumi, jo sunum Aleksejumi ir Rubaltik atstovu Aleksandru Nosovičiumi. Pastarėjai kūrė ir platina turinį pagal Kremliaus nurodomas temas. Manoma, kad pagrindinis Žuravliovo darbas yra Rusijos temų primetimas tikslinėse valstybėse – Baltarusijoje, Moldovoje ir Baltijos šalyse. Į propagandos tinklą sujungtos organizacijos nuolat teikia ataskaitas direktoratoje apie nuveiktus darbus. Direktoratas pateikia temas organizacijoms, suformuluoja tezes, kurias reikia eskaluoti viešai. Šie seka naujienas tikslinėse valstybėse ir reaguoja jas tomis tezėmis, kurios jiems buvo pateiktos. Iš ataskaitų matyti, kad nors Lietuvoje ir kitose Baltijos šalyse Kremliaus propagandistai aktyviai veikia tinkluose TikTok ir Telegram, vis tiek jie nepasiekė tokios didelės auditorijos kaip Baltarusijoje ir Moldovoje. Gal geras ženklas, nes rodo, kad mes biški atsparesni tam, biški. Ką šitam norėjau? Tuoj. Čia apie Kaune paminklą Algirdui Brazauskui. Tipo, esmė ta, kad nu, stebi apie ką kalba, žinai, to šalis ir nu, apie ką grinai, kokios naujienos ir kai reikia, žinai, tinklas įsikiša. Man atrodo, kaip ir Diukovas, Meževičius nepraleidžia pro akis Lietuvos politinio gyvenimo aktualijų. Šiuo metu pavasarį Meževičius nusekliai savo tinklą Telegram kanale dalinasi tuometinio kandidato į Lietuvos prezidentus Eduardo Vaitkaus pamąstymais. What a surprise. Pala, ar šitam rodė jie biškis sąsajas dar, ar čia jau nebe šitam? Ne, man atrodo, tiesiog... Jo, čia labiau... skaičiavo postus, jo, čia yra, bet jo, man atrodo, šitam aš nieko nepasižymėjau, tai...
Jo, tai tiek. Ok. Dieve, virš valandą. Ok. Tai jo, ką turim? Tai turim dabar jau kaip ir turėjom įtarimą, kad iš tikro tas Rusijos propagandos tinklas yra finansuojamas Kremliaus. Ne tik įtarimą turėjom, tą mes įrodymą turėjom, bet dabar actually turim ir labai tiesioginį įrodymą, kad tie pinigai daina ir tokių kaip Timpulas ir Dave Rubinas. Ir aš labai tikiuosi, kad tas tyrimas eis plačiau ir daugiau tų atskleis, bet jo, esmė yra tokia, kad tų pinigų net nebūtinai reikia, bet jų tikrai yra. Kas juos gauna? Juos gali gauti esmė, kad net ne iš Rusijos, kad tu, nu, pamatysi, o čia yra fondas, kuris gauna pinigus iš tam tikrų privačių žmonių, kurie gauna pinigus iš kitų žmonių arba iš kitų fondų. Tai yra schemos labai giliai einančios, vėlgi, ir tada, vat jo, visokie non-profitai pradeda remti ir žiūrėktų viens prie vieno, kartoji tuos pačius talking pointus, kaip clockwork, kažkoks įvykis, žiūrėk tą patį naratyvą. 5 youtuberiai tą patį skleidžia. Viens prie vieno, tą patį. Kaip įdomu, bet jo. Neturėjom įrodymų ir dabar neturim, kad Lietuvoje, kurie čia gauna pinigus, kaip ten sako, derin ambasadose net būna. Bet jo, tiesiog atsiranda finansinė paskata. Tave pradeda kažkas ar remti, ar daugiau ten, nežinau, kažkokį remimą, ar... Arba netgi jo, tau apmoka kelionės į kokį renginį, žinai, kažkoks fondas, kad vai sudalyvauk ir pašnekėk ant scenos. Iš kur tie pinigai visi ateina? Nu, tipo, iš kažkur tai turi ateiti ir kam? Kokiai naudai? Iš idėjos? Kad koks Juraitis ar ten Paleckio Hebra pašnekėtų pas tavę renginį? Ne, tai nėra iš idėjos. Pas kai kurios gal yra, bet tie fondai veikia Rusijos. Tai yra Rusijos ta visišta imperija. Misinformacijos, dezinformacijos, tai yra skleidimo, propagandos skleidimo, ką vat būtent tas DOJ dabar kaltinimas ir labai gerai iliustruoja. Kad tai nėra tiesiog, netyčia, one-off kažkoks, ne, tai yra ir kaip pinigus praplauna, ir kaip susisiekia paremti, ir tada kaip sukuria persona, kad pameluot, kad čia vat nepriklausomas kažkoks ten investitorius nusprendė paremti, kad kūrėjai turėtų netgi tą plausible deniability, kad aš tai nieko nežinau, kaip dabar Rubinas ir Timpulų, mes aukos čia, mus apgavo, seniuk, mes ar taip būtumėm Rusijos propaganda šėrinė, nes tai yra mūsų nuomonė. Jo, ir staiga paaiškėja, vat, kad tie kitaip mąstantis, nepriklausomi mąstytojai, apmokėti Kremliaus, tiesiai Kremliaus apmokėti. Fuck me. Ok, tom baigės čia.